dabar švesime kovo 11-osios iškovotą laisvę. Esu labai dėkingas profesoriui Vytautui Landsbergiui. Noriu padėkoti, kad prisidėjo prie mano kovos už laisvę dvi dukros Angelė ir Birutė, žmona. Už mano veiklos įvertimą aš dabar dėkingas Valdui Adamkui, prezidentui, Grybauskaitei daliai. Už mano veiklos rašytą knygą Šalia mirties esu dėkingas Algiui Kašėtai, Aldonai Žemaitytei, redaktoriai, Jurgiui Biručiui už išleidimą knygos. Aš esu labai dėkingas jaunimui, kurie lankosi pas mane daug iš visos Lietuvos, net iš užsienio. Tik kad prigytų jaunimas, aš tikiu ir Dieve padėk jiems tuose darbuose.